bent jau tas išgrynintas ir tikrasias problemas, tai jos yra kelios. Yra žalio dizelio akcizas, yra pievos atstatymas pagal daugiametės pievos ir ganyklos pagal deklaravimo priemonę, bet daug jautresnis, nežinau kaip pas jūs, yra tas, kur saugomų teritorijų tarnyba įsiūlė. Bent jau tas yra visose pokalbiuose aštresnis. Ir durdžiumi, bet durdžiumi ir pas jūs yra specifika, ką mes pasiruošę atskirai, ten su pavyzdžiui, tikriausiai. Žinau, kieno durbžymį, ir durbžymį vėlgi skyla, tie pas mus yra per Galdabą antrą ir tas, kur yra vėlgi saugomų teritorijų tarnybos išsiūstas. Nes tai aš gal tada turbūt ir pasakysiu, kaip viskas dėliojasi ir tada mes galėsime tada eiti prie, matyti prie kažkokių konkrečių dalykų, nes iš tikrųjų tos aš turbūt nustebau tas 10 pirmų klausimų gavęs. Bet galim ir apie juos pasišnekėti. Tai dėl žalio dizelino, tai premjerės pažadas yra, kad bus peržiūrėta ir greičiausiai ta tvarka atsistatys į tą pačią kaip ir buvo. Aš negaliu dabar teikti, nes nėra konkretaus nei pasiūlymo, nei nieko, bet bent jau aiškumas turėtų būti šioje savaitėje, kurio keliu einam, nes ten visa priešistorė yra tame, kad pagal klimato kaitos įsipareigojimus aplinkos ministerija buvo parengusi tą priemonę ir ten buvo jos kelias. Ir paskiau taip pat buvo vienas siūlymas, kad eitų lubos ir terminai artėtų arčiau europinio reglamento. Tai buvo siūlomas, kad 150 tonų, taip tikriausiai. Jo, 250 tonų tada nebūtų lengvatos ir paskui būtų 100 ir tada nuo 25 iki 26, kaip yra panašiai kaip reglamentai. Bet tas Seime kažkokiai vietoj, kažkuriam svarstymės, tai kai apsisuko, ar ten aukštelė atėjo tas žemės ūkio technika. Ir mes patys suprantam, kadangi pats apibrėžimas yra dingęs per patarą. Nėra aiškos apibrėžimo. Ir čia matyti ir yra bėda, nes kai mes pasikeliam savo technologinės korteles, mes matome aiškiai, kad yra na, bitininkam, pažiūrėjau, dėlėjo automobilį, ten yra avilio pervežimo 7 litrai ir panašiai, panašiai. Tai šitą išspręsime ir kaip tai klausimas, jau čia teisininkų klausimas, ar tai įstatymo keitimas, ar vyriausybės nutarimas. Vyriausybės nutarimas pasivyktų greičiau. Įstatymo keitimas yra pavasaris, bet kokia atveju. Bet kaip sakiau, kadangi mes šitą dabar dėliojame, kadangi čia daug tų tokių sprendimų visas sąrašas yra, ir jie ne nuo manęs priklauso, tai aš tik laukiu tų darbo grupės sprendimų. Bet mes pasiviešinsim, labai iš tikiuosi, kad pasiviešinsim šią savaitę. Ir dabar kitas nervas, kuris mano supratimu yra labai pagrįstas ir iš pradžių buvo nelabai aišku, nes tas pievas susiplakė su deklaruotom pievom ir saugomų teritorijų. Ir mano supratimu, tai visas tas informavimo kelias, kaip nuėjo, yra labai netinkamas. Nes jūs visi, nežinau, kiek jūs gavot, bet jūs visi gavot, daugumą gavot pranešimus. Žinau, čia mano sodybos kaimynai irgi vidų naktį buvo atlėkę įsigandę, kad gavo tą pranešimą ir už rankos tempė vežti į tą pievą. Palaukit visai, pasižiūrim į žemėlapį pirmiausia. Tai man nebaršime, ta, kai pamatai, kai viskas įvyko, tai tikrai yra netinkamas kelias. Nes ko jūs nežinot, ką žiūrėjau, kai yra daugiau mažiau sąlygos aiškios pagal deklaruotas daugiametės pievas, tai pagal saugomų teritorijų visiškai neaišku. Ir nėra aišku keletą dalykų. Tai pirma, koks yra apsaugos lygmuo, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs jau iš vis negalėsite judinti, ar galėsit šienauti. Ne, jeigu negalėsit šienauti, ką tada daryti, jūs užėlis krūmis. Ar bus galima jas išlyginti po šernų išmisimų? Ar galima atsėti? Nes kai eina per žemės ūkio, mes žinome, ir mes tos palyginimus padarėme. O šito nežinom, ir su mumis nieks nederina. Tai iš šito susitinku su aplinkos ministru, nes jisai jo nebuvo, čia buvo komandiruoti ir atostogose. Ir mes tą turim spręsti. Tai čia ir tas pats klausimai, kurie kyla iš ūkininkų dėl šlapinių ar tų vadinamų šaltinynų.
irgi nėra aišku, ar bus, pavyzdžiui, apsaugos zonos, kokia bus, ar tai yra tiek, kiek apibriežta, yra panašiai. Klaidų taisymų yra labai sudėtinga. Aš pats tokiem kaimynam, kur sakau pavyzdį, tai jeigu žmonės yra savininkas ir už 80 metų, tai kaip jūs gali apskritai suprasti, kad tas žemėlapis, kad reikia žinoti. Man užtruko laikas skaitant instrukcijas, kaip jį surasti. Ir ten buvo konkrečiai klaida su kirtimo. Jisai matyt išėjo tą šlaipinę ant pačios ribos ir automatu, kadangi tos pranešimus atšistinti. Ir tas žmogus iš tikrųjų neturėjo tos šlaipinės, tai žinai. Tai paskui sakom, tai ir tada aš jau viską, kai mes pradėjom dėliotis, nu taip, buvo pagavas už jį laišką, paskui jau susitvarkėm, kad tai kai jaunus jūs nuo pirmųjų. Tai va, tai šitas tikrai yra nepriimtumas, bet čia dar mažesnė problema, o didžiausia ten problema, kuri išaiškėjo Šilutėj, tai ten apskritai yra labai didelis, ten visą Nemuno deltą, visas Nemuno slėnis inkorporėje eina po tom pievom ir ten vėlgi tai taip reikia spręsti, bet aš jau nenoriu kreistis. Bet čia akivaizdžiai matom, ir mes ir premjerė, ir aš manau, kad aplinkos ministerija tą turėtų labai aiškiai suprasti, kad čia tol, kol nėra aišku, kokios yra kompensavimo mechanizmai, nes ten parašyta, kad bus kompensacija, bet nieko konkretaus, ar kokia bus numatytas tvarkymas, kaip sakiau, atsiejimas, išlyginimas, ganimas ir panašiai, nieko tam to nėra, jis nieko nežinau. Draudimą arti, ir viskas. Draudimas. Ir prašom laikytis, nes tai tipo nukrito. Taip pats tas metodas yra tikrai nepriimtinas ir aš tą galiu pasakyti. Tai, kaip sakiau, negaliu dabar žarstyti to, ko nežinau, bet iki savaitės, bent jau šitas tai tikrai bus iki savaitės pabaigos, aišku. Bet aš manau, kad bus aišku tiek ir su akcizais, tiek žalio dizelino, tiek naftos dujų akcizų, kuris gal čia nėra tiek aktualus ūkininkams, bet aktualus visiems daugiausiai kaimiškų vietovių gyventojams, tai tas sprendimas bus. Ir ką jūs girdite, ir ką jūsų vardu kalba, ypatingai grūdų augintojų asociacija, tai aš truputį noriu truputį įvesti kontekstą, nes jis irgi nėra toksai, kaip įmanoma pateikti. Aš jau dabar peršoku truputį į tas mūsų daugiametės vėlės vėlininkų. Tai tas, kas deklaruoja metai iš metų, puikiai žinot, kad 18 metais buvo daugiamečių žolynų kodas, jisai buvo panaikintas, tai tie, kurie deklaravo daugiau negu 5 metus, jie toliau pagal tą kodą GPŽ, jo, negalėjo tęsti, nes tai buvo tiesiog sugriežtėjo reglamento sąlygos ir Europos audito dalykas. Ir tą reikia turėti minti, kad tai buvo 18 metų. Ir dabar tie patys valstiečiai važiuoja į komisiją, bandydami pasakyti, kad mes kažkokią klaidą padarėme. Už 18 metus. Nu, prašiau, jau pradeda pykti. Aš jau nepykstu ant šitos visos dalykos, nesuprasdamas šio dalyką, bet tas, kaip atrodo, jau pradeda sutinti. Ir tas yra akivaizdu. Jie dabar nuvažiavo į Briuselį ir padarė šou, ir bandydami užsumti mum, kad tai mūsų klaida, jų pačių klaida, nėra iš tikrųjų klaidas, 18 metų, bet sprendimas buvo 18. Ir ten buvo pasirinkimas, ten buvo galima vienas eiti per kultūrinės pievas, nueiti, kažkoks ten vienas kotas buvo, kitas buvo, o kitas buvo tas DGP, bet dauguma nuėjo DGP. Ir tą mes matome pagal statistiką labai aiškiai, 18 metas yra daugiamečių pievų ganyklų, tas skaičius išauksta į viršumą. Ir kas mums yra nepalanku, tai kai šitas prasidėjo finansavimo laikotarpis, referencinius dydžius visom šalim Europos Sąjungoje paėmė 18 metus. Mūsų pikas, o čia galima tos grafikos matyti. O mums turi domenį ūkininkams? O čia yra pats pikas. Lietuvai. Taip pat jis yra visom Europos Sąjungos šalim. Ir tada ta vienina linija yra, pas mus yra pats didžiausias pikas uždeklaruoti. Žalimų išmokos, prisigaudėma valstybinės žemės ir savo darbuotojus, bet visi ant to papuoja.